manau, sėkmės. Keletą varžybų išėlės trūksta ir klaidų pridarėm nemažai ir kamuolių, manau, neatsikovojom po savo krepšių. Manau, tie. Na, jūs esate tritaškininkų ekipa, šiandien tą įrodėt. Ar tikėjotės, kad taip lygiai beveik pat atitemų takos ir gyventus, kalbant apie tritaškius metimus? Nežinau, nu, taip gavosi, kad ir jie pataikė šiandien neblogai ir lygiai ant galo mes nepataikėm, taip dėl to jie ir laimėjo. Manau, žmonių pritrūko. Realiai mes kokie 70-60% šiandien žaidėm be penkto numerio. Tai yra, ruošėmės, bet ir jie ruošėsi, matosi. Ir ką žinot, nu, galas yra toks, pas juos atsirado lyderis, kuris padarė tą žaidimą. Aišku, kaip ir sakė, sėkmės buvo, nes nu, sukrito tie visi tritaškai, tokie paskutinės sekundės, Šikšniaus, to šito Arlendo, to Lemba, nu visi trys trajakai tokie, atrodo ir gynėmės atrodo. Šikšnius ten pašokęs, tas irgi nu, reikia įmest. Kiek žiūrėjau rungtynių, atkie žaisdavo, tai kaip tyčia neįmesdavo tu. Aš sakau, čia turbūt šiais metais toks sezonas. Aš manau, yra čia taip. Aš, aišku, labai sunku, bet iš kitos pusės, tai mes kovojomės 3,5 kėlinių su tokiu sastavu. Aš manau, tikrai buvo normalių, tai praleidom tos 90 kelis taškus, bet tikrai nepasakyčiau, kad vyrai taip jau labai bloga ta buvo gynyba. Jeigu dabar pažiūrėtum, tai jie gal kokie likus 4-3 sekundėm jau įmetė gal kokie 6-7 tritaškius. 6 tai tikrai. Ten Šikšnius gal 2, na, ten tikrai. Tokį, nu ir jeigu žaistų su kita komanda, aš manau, jie panašiai būtų irgi, nes visi sunkūs metimai, kad ten palieki, nu, aišku, problema 12 kamuolių pralaimėjom ir jie 13 kamuolių jie paėmė po mūsų krepšių. Pažiūrėkit, gale Kupšas visus susimėti arba bauda, ar ką, nu mes rizikavom, nu ką padarysi. Mes rizikavom, ta rizika nepasiteisino, aišku, kažką buvom sutarę, bet suprantat, nu, čia sakau, čia labai yra daug sėkmės. Buvo tie du taškeliai, ten būtum apsigynę ir dar, žinot, tas toks, sakau, ant galvo, va, kaip visą laiką. Su Rytu čia 3 klaidas padarėm ir čia padarėm realiai 3 klaidas. Vietoj to buvo pasakyta labai paprastai, mes turėjom žaisti su jo prie jų to žaidimo, kaip Kupšas buvo, arba Žukauskas, nu šiandien realiai Žukauskas nepataikė nei vieno tritaškio. Tai va buvo viena didžiausių tokių problemų, kada Kupšas galėjo neiti prie jo jam leisti mes. Jis realiai gali pataikyti. Jeigu jis būtų pataikęs, jie būtų priversti arba jį pakeist, arba Kupšas arčiau ir apžaistų. Va viskas, suprantat. Nu, va, tas yra, metė žmogus, man atrodo, 4 tritaškius. Jis tikrai gali pataikyti. Bet sakau, jeigu mes žaistum visas rungtynės kaip šiandien, tai nu, ateitų tos, bet nu, sunku. Žaidžiam su Dimša vienu, kuriam šitą ranką ten tik suduoda, jis negali. Prantat? Nu, nežinau, ką mes čia darysim, bet kažką daryti reikia. Vis tiek, aišku, ką čia permainus, čia sakysi viską, nežinau. Nežinau. Galimsim kažko biškį jaunimo, biškį aš vat ko pasigestų šitoj komandų yra ir jaunesnių, kad tą greitą bėgtų. Ir aišku, šiandien mažai žmonių. Mes buvom 9, atimkit vieną didelį, 8. Nu, suprantat, ir, nu, tai jau tempa jau 7, pavyzdžiui, irgi labai sunku. Jeigu tu su 4 žaidi irgi, jie keičiasi. Tai va, tai sakau, tai nežinau, aš manau, rungtynės gražios buvo žiūrovų. Bet yra kaip, stengsim viską, nežinau, kaip čia ką daryti, reikia, labai faina būtų tą pirmą, gal tą psichologiškai atsigautų. Čia yra labai sunku. Šiais metais nėra prieš ką mes realiai savo tuos turėjom, 2 Šiauliai buvo Dzūkija, kur mes, nu, ir galėjom laimėti ir viską. Visos komandos šiais metais yra labai gerai susikomplektavę, ir Kėdainiai, ir dabar Pasvalys visi. Realiai mes su Pasvaly galėjom laimėti su visais, bet aš manau, kad gale yra pas mane problema, mes neturim lyderių. Žiūrėkit, visas net Eurolygos visose rungtynėse, kai lieka 3 minutės, kas daro žaidimą? Pasiima arba 2. Į žaidėją žaidžia pikenrolus, bando vieną, antrą ir daro, kaip sakant, sąlygas kitiem įmest arba pats praeina. Pas mumi šiandien, jeigu pastebėjot, labai visi stovi daug žmonių ant perimetro. Stovi įsirikavę, stengiamės mes tą kamuolį. Tai da visą laimį, kad tas kamuolį šiandien neblogai saliginai vaikščio. Taip yra, nu ką padarysi.
po kelių ankstesnių rungtynių esat kalbėjęs, kad nesat patenkinęs, kaip komanda dirba, kaip kartais reaguoja rungtynėse, o to kokių pokyčių gerai, čia viskas eina. Aš sakau, šiandien tikrai buvo neblogos rungtynės. Ir šiandien nebuvo tokio, kaip jums pasakyti, nu, tokių piktumų, kad pasakai, kažką būna, tai jie, žinot, va, būna ir paseniai. Tie, kurie virš 30, kai būna, žinot, jie viską žino, viską, žinot, tai būna. Bet šiandien nebuvo tokio, buvo diskusijos, buvo mano reikimas, buvo toks kažkoks, va, žaidėjo pasiaiškinimas, bet nebuvo jokios aistros kažkokios, suprantat? Tai aš manau, nu ką, bet supraskit, nu sunku. Esmė yra tokia, kai sunku. Senais laikais būdavo tai viena, dvi komandos tokios silpnesnės. Na, aišku, dabar visi sakysi silpnesnės Šiauliai dabar gal, ar Dzūkija. Nu, pažiūrėkit, Dzūkija 4 pergalės. Ten yra ir jaunimo keli vyresni, bet jie, nu, centrą turi, suprantat, žmogų, kuris paima kamuolius. Tai yra labai svarbu. Koks tu bebūsi, mes šiais metais gal, jeigu taip, kokie 3 rungtynės pralušėm, sakau, kur turėjo iš po krepšio įmesti, ten didelis iš vis kokie 5 metrai, nu, išėjo, ką padarys. Buvo sunkios rungtynės, bet kaip treneris akcentavo, reikia pirma gintis, norint laimėti, ir stengiamės iš visų jėgų gynėmės, ir galų gale pavyko ir ten antrų šansų pasiimti dar po polime, tai po truputį tas, manau, ir susidėjo. Tai jie gali dar daugiau įmest, man atrodo, tritaškai, bet čia niekada negali žinot, kaip čia jiem pasiseks. Vieną dieną atrodo pataiko gal kokius 5 ar ten daugiau šiek tiek, bet jau kitą dieną gali ten 15 ar įmest. Tai čia tiesiog važiuoja ir žinai, kad tai bus. Antra pergalė išėlės ir pergalė po rutinio prasnojarsio, kiek tai taiso komandos ta visą psichologinę būsų na taimos? Aišku, tai gerina viską, nes kai buvo pradžioje sezono, kai buvom nelaimėję, kiek varžybų išėlės, ir dabar tos nuotaikos atrodo šone kažkur tais, ir tiesiog dirbam, stengiamės ir žiūrim kitas varžybas. Iš tikro, tai buvom pasiruošę, gan neblogai, turėjom 2 dienas treniruotėms, tai žinojom, ko laukti iš Prienų, ką sulaukėme namuose, to sulaukėme ir čia beprotiškai 3 taškų lietų. Tik tai vėlgi pasakysiu, kad mes neturėjome priemonių to, tam 3 taškų lietui, taip sakykim, stabdyti, nes jie to mažą sudėtim jau pradeda užknysti visą Lietuvos krepšinio lygą. Čia, aišku, iškirpit. Bet esmė tokia, kad vis tiek turėjau Mindaugą ir Laroną, o Karolis tai po traumos kelio patempti raišiai, tai jis čia, nu, tam kareiviui reikia tik tai, nežinau, nu, paminklo dar nelaikas, bet ta prasme tikrai dėkojau jam, nes žmogus, kuris vis tiek bandė, ėjo ten treniruoti, nuskaudo, aš matau, kad, nu, dar jisai netoks, kokį aš jį pažįstu. Tai vėlgi teko tiesiog žaisti, bet tiesiog jie mušė mus savo ginklu, mes žinojom, kur jų yra silpna vieta. Mes mušėme juos savais ginklais. Taip, jie tenai viduryje tikrai silpnai, mes tikrai nemažai tiek Laroną sumetė, tiek pats Kupšą sumetė taškų, būdavo išsimetami metimai, bet labiausiai aš dėkingas ir padėkojau Rubiniai, pasikartosiu gal, kad tai Antoniui Erlandui, kad pagaliau šiam perprogramau smegenis, nors 2 rungtynės gal buvo irgi tai prieš tai. Sakykim, su Krasnojarsku jis buvo pametęs vėl savo galvą, vien todėl, kad nepakalbėjau. Reiškia, dabar reiks kalbėti prieš kiekvienas rungtynės, juokinga, bet taip, kad jisai, na, tuos perdamus išmetinėjo komandos draugams. Mes turėjom perimetrą, mes patys pataikėm nemažai 3 taškų, turim gerus metikus komandai. Tai šaunuolis, jis susitvarkė, bet tik be kita ko jis įmetė tuos savo įprastus 20 taškų. Nu, tai tą jisai moka, aš tą čia nieko naujo, bet kad jisai valdė komandą, jisai girdė, jis pradeda suprasti tuos dalykus, ką turi turėti žaidėjas tipinis, o mums reikia tokio. Aišku, Dovis jis šiaip turi, tas, kaip sako, 2 metai, tas vaikis jau žino, sakykim, ko iš jo norima. Tai šiaip tikrai gerai. Aišku, tas pats Arvidas Šikšnius po traumos grįžo. Mes šiaip visi po tokios kelionės, nu, pabuvom Sibire, dabar Lietuvos aplankėm Virgiaus šalį. Tai va, bet jis taip, jo, išmykis su savo gynyba tokia. Na, aš vėlgi pasikartosiu galbūt, kad tai yra ne paskutinė komanda Lietuvos krepšinio lygos. Tikrai jie būtent naudoja tą gynybos sistemą, lygiai taip pat puolimo sistemą, tokia netipinė.
O tai yra beprotiškai sunku. Tu turi, kai žaidžia Europos taurėse komandose, tu turi vieną, dvi dienas pasiruošti ir perprogramuoti žaidėjų vėlgi galvas į tą žaidimą netipinį, tai yra nu, sudėtinga. Dažniausiai visi remiasi klasikiniam gynybom, kur visi daugiau mažiau, nuo pat mažin žaidžia. O čia staiga bam atvažiuoja ir turi per vieną, dvi dienas. Todėl čia visada sunku ir čia laimėti yra sunku ir nėra paprasta. Ir aš manau, jie tikrai nebus šiais metais jokia paskutinė komanda. Kaip čia dabar visi bando nupiešti, kad jie yra outsideriai. Mes lygiai taip pat nepatenkinti savo padėtimi. Vis dar, aišku, natūralu. Kalbat Svailando apie gynybą jiems prieš vieną, kaip jiems sunku yra, kaip jis vargsta, tiek prieš Maceino vargsta, tiek prieš vieną. Be abejo, natūralu. Natūralu, mes kalbam tokius dalykus, bet žinot, mes aukojame galbūt du taškus, kad jo, ten aukojame jo baudas, ko jisai nedarė pirmoje pusėje, buvo apšauktas, apriektas, jeigu tu nori žaisti, turi naudoti baudas, taip, nesisaugoti, kol tos keturios komandinės neteina. Tai jis tą darė puikiai antroje pusėje, jis tiesiog baudavo anksčiau negu reikia, kada reikia, tai, o mes nėjome padėti per daug, nes tai tiesiog ėjome iš priekio, kad nebūtų, na, sakykime, taip lengvas įvedimas, bet kada įvesdavomės, na, jeigu eidavom padėti, tai būdavo išmetimas, Maceina vėlgi patyręs vaikis, jis moka tą daryti, jis tvirtas ir gaudom tritaškį, tai nelengva. Dar žaidžiant su, kaip minėjau, su penktu numeriu, kurie negali į rotacijas bėgti, tai ten Laronas ar Mindaugas. Bet smagu, kad komanda suprato, kad mes galim ir įmesti taškus, kad mes turim potencialą puolime. Visai neblogai deriniai, kurie mes treniruotėse ruošėmėms, jie tikrai išėjo, tai smagu dėl to, aišku, ir nes nu, kartais komandai nelabai patinka vien laimėti vien tik gynybą. Reikia tokių rungtynių, kada paleidi šiek tiek juos, sakykime, tam tikrose pozicijose, bet viskas džiugiuosi, iš tikrųjų džiugiuosi, aišku, antra pergalė, 5-3, kaip čia man kažkas sakė, naujam postą, tai nėra blogai su čempionų lyga vėlgi. Aišku, Krasnodarsko gaila truputėlį, bet jei būtumėm taip žaidę kontroliavę, kaip gale, manau, turėjo būtumėm dar vieną pergalę. Bet yra kaip yra. Na, pavyzdžiui, kai keitėsi treneriai, buvo ta kalba, kad žaidėjai dar neskleidė savo pilno potencialo gynyboje, dar yra tų tokių taktinių klaidų. Ar jau pavyko išsireikalauti to, ko maždaug galima tikėtis? Atsakysiu klausimą, ar galima išsireikalauti per 4 treniruotės, visko turėjau 5 rungtynės per 10 dienų. Arba bent jau ar į gerą pusę viskas? Taip, tai natūralu. Išsireikalauti, aš sakau, Antonis Ireland'as pasirodo yra valdomas, viskas gerai su juo reikia tik tai saldainio ir botago. Vieną kart vieno, kitą ir kito. Tas pats Laronas Dendis, jis turi milžinišką potencialą, bet yra tiesiog šviesiai tinginys, bet su juo vėlgi reikia dirbti. Tai tiesiog, nu, čia kaip nežinau, čia bet kuris treneris pasakys, kaip Rimas Kurtinaitis sakė, nu, čia vaikų darželis, su jais reikia. Vienam to, kitam to, bet aš manau, kad matau, kad klijuojasi komanda, braižas atsiranda. Tai tas smagu ir duok Dieve, kad mes išlaikysim, manau, kad taip ir bus.